important, a big win for us. We were in a very true period around New Year. We have missed some players, injuries, sickness. We lost some games very badly. But the most important thing that players stay together. We keep working hard. And against Žalgiris, we lost close game. Now we beat Rytas in Vilnius, and we show that we can compete with team on highest level. Labas vakaras. Manau, po tokių rungtynių pirmiausia reikia atsiprašyti sirgalių už tą vaizdą, kurį matė aikštelė. Sunkiai suprantama, atvirai pasakius, kai dieną prieš tu ruošiesi žaisti vienaip, tu nori žaisti taip ir nuo pirmų rungtynių minučių pasipila tos taktinės tokios klaidos mūsų gynyboje. Čia viskas yra apie gynybą šitose rungtynėse nuo pačios pirmos sekundės. Norėjom žaisti agresyviai nuo pirmų sekundžių, to nepadarėm. Norėjom žaisti kuriuose momentuose taip, to nepadarėme. Ir tas, manau, sporte yra pagrindinis dalykas. Tu negali psichologiškai sėdėti rungtynėse, kurias pralaimėjai kelios dienos atgal. Ir tai skaudus pralaimėjimas, bet tu negali. Tu turi uždarai tą istoriją, žiūri toliau, nes kitos rungtynės yra nauja istorija. Šiandien atrodė taip, kad daug mintys buvo ten, kaip skaudžiai pralaimėjom ar taip toliau. Taip kad čia yra, man kaip treneriui, čia yra skaudžiausia ir sunkiai suprantama ir tuos rasti tuos tinkamus žodžius yra sudėtinga. Prašau klausimą. Satanas 12 minučių tik žaidė, nebūtų. Jo, mums visada trūksta. Tik tai tie, kad jisai laužo mūsų sistemą gynyboje, ką mes norim žaisti. Priešininkai mus baudžia ir baudžia. Žaidėjai žinojo, kad treneriai? Klauskite žaidėjų. Gal jie tokią dovaną norėjo padaryti. Treneriai, tos buvo pora prastų rungtynių, ir sirgaliai net pirmą kartą, bet aš įsivoną du šimtų, ar galim sakyti, kad komandų tokia dobelė yra? Visada, kai pralaimi, galima sakyti, kad tai yra dobelė. Čia šitoj vietoje, aš manau, ta tokia, galima pasakyti, po tokių rungtynių, tai yra dvi rungtynės iš eilės, dvi svarbios rungtynės. Ir kai tu pralaimi vienas ir kitas, ir ypač žaisdamas namuose, niekas nėra laimingas, nei fanai, nei treneriai, nei sirgaliai. Pasakyti, kad duobė, tai ne, čia reikia greitai susirinkti. Manau, aš tikiu tuo, kad reikia pirmiausiai, tu turi išsianalizuoti tai, kas buvo blogai, ir per tą trumpą laiką padaryti išvadas kuo greitesnės. Ten šiaip dar galima, žinau, kad nemalonu kalbėti apie konkrečius žaidėjus, bet dėl Dominikos Otono. Prieš Berlyno Albą kalbėjote, kad atmosfera komandoje yra gera ir kad žaidėjai pasveikia, atmosfera yra tinkama, bet akivaizdu, kad Otonas neranda motivacijos, ar galima taip sakyti. Jo žvilgsnis nedega aistra. Klauskite jo. Man yra, aš jeigu matau žaidėjas, kad jisai 100% neatsiduoda aikštelėje, aš ieškau to, kuris nori atsiduoti. Bet yra problemų su atsidavimu. Patys matot gerai. Treneris Čirgūno pasigirdo Adomaitį lauk. Kaip jūs reaguojate tokias sargaros skanduotės? Kaip mano dukra mažoji sakė, nemalonu. Bet toks yra mūsų darbas. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.